2-1 ir nieko dar nenuveikėm. Tai tokie ir pamastymai. Šiandien sakot, kad turėjote ir sportinio pykčio nemažai ir Sanonas tą iššaukė. Galit išsiplėšti tą temą? Nelabai norėčiau, nes nenorim mes šnekėti, norim laimėti. Gytis Radzevičius sakė, kad to treštoko nemažai yra iš jo pusės. Ten kiek negražu tai, kai jis šnek. Galit pakomentuoti, bet jau tiek. Gytis Radzevičius. Nežinau, aš su aikšteliai su žaidėjais nebėgioju, ką jie viens kitam pasako, tikrai neturiu jokios idėjos. Bet tai yra play-offai ir tai yra normalu. Aišku, tas lygis turi proto ribose būt ir tai yra normalu. Pirmaujate 2-1, atrodo, kad Šiauliai šiandien labai anksti nuleido rankas. Kaip galvojate, ko turėtų užtekti, kad žengtumėte į finalą? Turim kontroliuoti emocijas visų pirma savo. Jos yra gerai. Labai gerbiu kiekvieno žaidėjo norą laimėti. Ir kartais taip atrodo, kad mes norim per 2 minutes laimėti. To noro yra begalė. Bet reikia tas emocijas kartais suvaldyti, nes tos paprasčiausiai, ką aš turiu meni, tai polime tos kantrybės trūksta. To į gynyboj kažkur tokius paprastus dalykus pamirštam, bet tai yra visiškai natūralu ir tos emocijos yra labai sveika. 1-1 buvo ir ketvirtfinalė. Kas yra svarbiausia tarp to antro mačo ir trečio, kaip prieiti prie tų žaidėjų, kokie tie dalykai yra svarbiausia paruoštam trečiom rungtynėm? Visų pirma, jokios panikos. Pas mus nebuvo Šiauliuose rūbinė jokios panikos ir tai mane kaip trenerį labai padrasino ir judam toliau. Šiandien buvo tokių daugiau davėjų aikštelėje negu gavėjų. Kuo daugiau tu duosi, tuo daugiau tu gausi ir šiandien gavom gerą pergalę. Nes atidavėm tikrai šiandien daug ir atidavė kiekvienas žaidėjas ir vėl reikia kreditus duoti žaidėjams dėl to, kokiu intensyvumu ir fiziškumu mes gynėmės. Bet žinom, kad to ką žaidžiam, ką žaidėm antrose rungtynėse Šiauliuose, jeigu dar kartą žaisim, tikrai to neužteks. Berods buvo 38-38 ten trečia, antro kelnio pabaigoje ir nuo to momento komanda ten užsikūrė ir vėl trečias kelnys galingas. Kodėl nepavyksta nuo pradžios taip užsmauktų žaidėjų, atrodo, raginat ir pušinat, kad jie pasimtų jas nuo galinės? Todėl, kad Šiauliai irgi gera komanda. Neturim jos, negalim jos nurašyti ir mums reikia labai būt dabar ant žemės ir nevažiuoti tenai galvojant, kad kažką padarėm, žinom, kaip mus pasitiks. Bet sakau, nesinorisi per daug čia šnekėti, turim padaryti tai, ko nepadarėm praeitoje išvykoje. Evaldai Kairiai viskas tvarko, jiems atrodo, jis ten vis užblauzdas. Ar jūs matot, kaip jisai žaidžia? Jisai mūsų šiandien labai pakėlė gynyboje. Jisai visiškai išjungė Staniulį. Tai ta korekcija turbūt ir buvo starto 5 vietoj buvo su juo startuoti? Nu, tų korekcijų yra ir pas Šiaulius yra, tai ir pas mus yra. Ir labai minimaliai jų yra, bet kažkokį vieną kitą momentėlį pakeičiam, kaip kada padeda, kaip kada ne. Šiandien padėjo. Antanas Erika pažymėjo, kad jo kuriejai labai savanaudiškai žaidė, nepajungė tą patį Staniulio. Kiek tas Staniulio atkirtimas yra jūsų komandos irgi nuopilnas? Didelis. Labai didelis, nes vis tiek mes žinom, kad visą žaidimą pas Šiaulius daro gynėjai. Viskas priklauso ypač jų puolimas nuo gynėjų. Ir atkirsta gynėjai didelį liniją yra labai didelis darbas ir šiandien, bent jau šiandien mes jį padarėm. Par klausimų apie rytojų žaidėjus, puikios rungtynės Speedy Smithui. Kaip įvertintumėt dabartinę jo formą 28 naudingumo balus surinko? Nesinorisi, žinot, čia vieną dieną pagiria ir paskui mes nuvažiuojam į rungtynės ir tie patys žaidėjai atrodo tikrai ne taip, kaip atrodė prieš tai. Tai žinot, einam rungtynės iš rungtynių, per daug emocijų čia laimėjus nėra. Turim išlikti savimi ir nusineštą pačią intenciją į kitas rungtynės. Čia, žinot, vienas rungtynės vienas geriau sužais, kitas džiaugiuosi už kiekvieną žaidėją, kai jiems pavyksta rungtynės, bet čia pats sekančios rungtynės ir turim žaidėjai yra tie patys pačio aukščiausio meistriškumo, kurie turi tą stabilumą, kurie nusineša į sekančias rungtynės, po to į dar sekančias, po to į finalą ir taip toliau. Tai manau, kad tokių žaidėjų turim ne vieną ir manau, kad apie juos linksniuosim jau po sezono.
Ir Vaidas Kariniauskas gal nėra pats atletiškiausias krepšininkas, bet atliko šiandien 3 blokus, kaip tai galima būtų paaiškinti. Šaunuolis. Šaunuolis, džiaugiuosi už Vaidą, šiandien tikrai geros emocijos teisingos buvo ir gynyboje tikrai pridėjo, lyginant su praeitomis rungtynėmis. Tai... Bet jisai gali žaisti dar geriau ir jis žais geriau. Nepaisant to, kad turite svarbių reikalų šioje serijoje, Eurolygos finalo ketvertas ir rytoj vyksta pusfinaliai, kokį favoritą turite Belgrade? Belgrade? Tiesiog mėgausimės krepšiniu. Tiesiog mėgausimės krepšiniu ir stebėsime abu pusfinalius. Pirmą pusfinalį reikės per du televizorių žiūrėti, nes ir čia įdomų reikalų vyksta Lietuvoje. Treneri, jeigu gerai supratau, jūs nepalaikysit Jasikevičiaus Hebros? Kodėl aš taip, ar aš sakiau tai? Mėgausitės krepšinių, tralele, o kaip Barsa? Nu, daug lietuvių, galim palaikyti irgi. Ačiū. Prašom. Dar apie fiziškumo tą lygį, kiek galbūt jisai yra, jums galvojat, neperžengintis ribos, kiek ribose yra šitas tai, ką paduoda jūsų komanda, ką varžovai paduoda, tų alkūnių. Kuo daugiau to fiziškumo, to gražesnis krepšinis pačiam žiūrovui ir tų emocijų nereik stabdyti, to kontakto nereik stabdyti ir nemažinkim tų emocijų, kurios vyksta play-offuose, ten, kad man aš girdžiu perspimus, ten asistentai tavo per garsiai, čia kažkur per aktyvus, dar kažkai, tai yra play-offai, tai yra atkrintamosios, tai yra emocijos, nu, ar labai mes esam emocinga tauta, kad jas vėl dar ir dar ir dar užlaužt. Aš taip sakau visą laiką, už tą kontaktą, už tą emociją ir už tą gyvą krepšinį. Turbūt ir jėgų pritruko, o ko dar iki pergalės? Tikėjimo. Labai sunku buvo, aš mačiau prieš varžybos, kad visi matom ten ir pagrindiniai žaidėjai, ir Danusevičius, ir Martynas iškrito, ir visi tokios nuotaikos, nekokios laiko, nedaug, kad atstatyti, kad pakeltą dvasę. Na ir būna dienos, kada ir, sakysim, ir tie lyderiai arba organizatoriai nelabai susitvarkė su pareigom, kažkaip norėjo po vieną daugiau pramuš tiek Jusufas, tiek Džonas. Nevykusios rungtynės ir tiek. Ar kitose rungtynėse jau aišku visi grįžė į rikiuotę traumuoti žaidėjai? Nežinau. Nežinau, pasakys daktarai, palikom Gidinusevičių namuose. Bet Bradica čia bandė apšilimą daryti, gal po 2 dienų gal galės. Kaip treneri galvojate, Staniulio labai pritrūko 0 taškų šį kartą, kas jam trukdė atsiskleisti? Nežinau, bet aš sakiau, kad žaidėjai blogai organizavo ir čia ar jų dėka blogai, kad Giedrius negavo kamuolių, ar čia jo kažkokios tai problemos, kad jis iš pokrepšių neįmetė tiek kartų tokiuose vietose, kuris ten ir nustumdydavo gynėjus, o dabar laisvas būdamas neįmetė, nežinau kas. Gytis Radzevičius, kalbėdamas iš karto rungtynių televizijai, užsiminė, kad Šiauliuose jūsų komandos krepšininkai žaidė pakankamai nešvariai. Kaip galvojat, ką Gytis turėjo omeny, ką galėtumėte jam atsakyti? Kad teisėjai mažai švilpė ryto komandai pražangų. Yra paprasta taisyklė čia, kur davė polime, nepolime vaidybą, parodė dar ten Stankevičius. Jeigu Williamsas rankas dvi prideda va tai prie žmogaus, ar priekio, ar nugarą priėmė, vis laik yra pražanga. Tokios taisyklės yra. Nežinau, kažkodėl taigi nebuvo. Normatas ginasi visą laik kontaktas ir kontaktas, nuo kada čia taip galima gintis, kada aš varausi kamuolį ir mane galima ir stumdyti, ir bandyti išmušti, bet neišmušėm. Duodu, noriu išmušti, neišmušiau, sudavę per šitą ranką, kuri nevarosi, bet kažkodėl nėra švilpuka. Taip, kad labai gerai pastebėjo, kad nešvariai žaidė Rytas. O ne Šiauliai. Rytas vėl pataikyti daug tritaškų šį kartą, 13, ne tiek daug kiek pirmose rungtynėse, bet vis dėlto nemažai, kaip galėtume paaiškinti. Čia pradžia, iš tikrųjų, tai jie taip apgavo mus, bet gerai, kad susitvarkėm, vėl atstatėm ten lygų. Jie pataikė iš 4-4. Ir ne tas pats žmogus, bet iš visų pusių sužaidėm tą stepautą, jie short rollą padavė kamuolį, vienas perdėmas, kitas perdėmas ir pataikė. Gerai buvo pradžia jų. Galvojau, kad daugiau primės. Nes per pirmas buvo metę 16.
Gal turit paaiškinimą, kodėl serija tai banguoja? Pirmos rungtynės Rytas dominuoja, antrose jūs ir dabar vėl Rytas. Aš turiu pasakyti, kad vis tik žaidžia pirma ir penkta komandos. Aš nebijau pripažinti, kad tas meistriškumas skiriasi. Ir tiesiog mes, jeigu Šiauliuose buvom tokie mobilizuoti, tokie nusiteikę gerai, kad mes galim kažką tai padaryti, tai ir gavosi toks lygų žaidimas. Nedaug trūko, kad galėjo ir kitaip pasibaigti, bet smagu, kad visi kovėsi, visų pirma kovėsi kitaip gynyboje negu dabar. Ir, aišku, ir pataikė, kitoks pataikymas buvo, nes čia pamenat buvo ir Sabeckis, ir Džonas ten nuliai nieko neįmetė, kur mūsų čia taškų pelnytai. Tai Šiauliuose buvo kitokia ta emocinė pusė. Taip kad čia dabar, jeigu mes neatstatysim tą emocinę būseną ir norą ir tikėjimą pasikauti, tai nieko nebus kitaip. Nes vis tiek reikia pripažinti, jie turi ir pajėgesnių, ir žaidėjų, ir individualiai stipresnė. Tai kažką mes čia stengiamės daryti, bet čia akivaizdus toks pranašumas. Jeigu mes neparodom vidinio tokio tikėjimo ir daug daugiau energijos. Gal neturi vyrai, aš suprantu, laikas dabar toks spaudžia kas antrą dieną, nu ne kas antrą, po dviejų dienų žaidė. Bandysim kažkaip statyti. Turite daug reikalų rungtynės penktadienį, kitos, kita vertus ketvirtadienį Eurolygos finalo ketvirtas prasideda. Kaip galvojate, kas yra favoritas laimėti Eurolygoje? Anadolu. Kodėl? Pernai laimėjo. Ir sekantis statyčiau favoritą Realas. Realas tą visą pabaigą, sakysim, reguliaraus čempionato parodė, kad jie grįžta į tą savo pavadinimą, kad Realas yra labai grėsminga komanda, jie su visais žaidė, nugalėjo, pakilo ten iš žemesnių pozicijų. Jie tikrai pajėgiai žaidė, metikai, Koseras. Klauskit. Aš per vėlai atėjau, treneri, galiu atsakyti. Neatsakiau čia, nedaug. O pirmų čia rungtynių sakėt, kad vaizdas Šiauliuose bus visiškai kitoks, kad jie neprimės tik tritaškių, taip ir atsitiko. Dabar kenuoju tą kuždą, kas bus ketvirtose rungtynėse. Irgi bus vaizdas kitoks negu šiandien? Bus vaizdas kitoks, jeigu sugrįžtė mūsų traumuoti žmonės. Aš sakiau, šiaip mes neturim tokios lygiavertės sudėties, kada mum iškrenta ar vienas žaidėjas, ar du žaidėjai. Mums reikia, kad būtų visi kondicijai ir visi dar tokie energingi. Pauliukėną su Gidraičiu reikia sugražinti aikštį. Reikėtų, mes taip kalbam, kad kovotojų savybių daugiau reikia, jeigu trūksta meistriškumo, reikia daugiau kautis.